apsigynėm, svarbiausia, kad ir tam gelnyje padarėm, ką galėjom gynybai. Tai suveikė ir todėl neleidom užpulti ir laimėjom. Ar galima sakyti, kad šiandien aukštaugiai suteikė žymiai daugiau kovos negu meksikiečiai? Negaliu sakyti, kad ir tie buvo silpni, ir meksikiečiai buvo stiprus, ir Angola buvo tikrai verti dėmesio po krepšiu. Ačiū. Ačiū. Iki.